Organizatorė aiškina reikiamus leidimus gavę. Ričardo Šimkaus reportažas. Pasak trakų valdininkų, kasmetinis šokių muzikos festivalis Trakų pilyje šiemet įvyko 5. Esą kiekvienas iki dėl festivalio kilo problemų. Neva naktį garsiai groja muzika, gatvėmis šlaistosi apsvaigęs jaunimas, primėtomas šiukšlių. Po šių metų festivalio istorinėje pilyje Trakų savivaldybė žada kreiptis į teisėsaugininkus. Esą renginį organizatoriai surengė be savivaldybės leidimo. Jo valdininkai reikalauja nuo šių metų. Yra vieša teritorija, yra lankoma žmonių ir bet kokiu atveju vykstant renginiams turi gauti savivaldybės tarybos leidimą. Tuo labiau, kad pačiam savivaldybės tarybos patvirtintam leidimo blankė yra įrašyta į Trakų istorijos muziejus, į Trakų istorinis nacionalinis parkas. Šokių muzikos festivalį į pilį leido tiesiogiai kultūros ministerijai pavaldus Trakų istorinis muziejus. Pasak įstaigos darbuotojų, organizatoriai jiems pateikė visus reikiamus leidimus festivalių rengti. Esą pateikti savivaldybės leidimo nereikalavo, nes muziejaus teritorijoje rengiamų festivalių su vietos valdininkais derinti neprivalo. Mūsų steigėjas yra kultūros ministerija, mes esam su savo steigėjų suderinę šį renginį, viskas yra informuota, Trakų istorijos muziejus turi pasirašęs sutartį su ta firma dėl to renginio rengimo. Ir manau, kad šiuo atveju tiesiog klausimas yra išspręstas. Pasak šokių muzikos festivalio organizatorių, savivaldybė jiems leidimo neišdavė dėl neva vietos valdininkų proteguojamo kito analogiško renginio. Esą jį organizuoti savivaldybė leido, tačiau rengėjai neva neturi leidimo festivalio organizuoti Trakų pilyje. Mes iš ministerijos ir iš pilies turim sutartį ir visus leidimus. Ir dabar susikerta du traukiniai. Iš esmės mes turime leidimą iš pilies ir ministerijos, o reiškiasi kažkas tai savivaldybės bando prastumti savo renginį. Kitaip tariant, kopiją. Jei Trakų savivaldybė kreipsis į policiją dėl esą per garsiai grotos muzikos ir šaudytų fejerverkų bei įrodys festivalio organizatorių kaltę, rengėjams gresia piniginė bauda. Ričardas Šimkus, Donatas Pakštys, Remigijus Pakėnas, LNK žinios, Trakai. Prasidėjo.